Šiandien jūs suprotum, mums reikės tik 4 akordų. C, G, A, D, S ir F. Ir naudosime tokį ritmą. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Kaip toliau groti šitą dainą? Smulkiau sujungti akordus su ritmu ir pagroti kartu su prusaičiu. Siūlau pasinaudoti nuorodą apačioje. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje.